paskutinė diena Svanetijoje. Atvykome pasigrožėti Kaukazo kalnais. Linksmai nusiteikę einame aukštyn. Statėjant antikalnį, kai kam darosi nebe labai linksma. O Vytenė kopė su Lašiuko draugyje. Po beveik 3 valandų sunkaus lipimo grožimės Kaukazo kalnais. Ačiū. Prašom. Įva, jums keglą. Duok duoną. Čia tikrai nebus, kad mes nuo tos muškino nulipę nenorėsim patalti. Nu, nes vis tiek lipsim apie po 2 valandos dar kokį žemyn. Kol dar grįšim, tai išaiksim tikrai, tik geriau palaikytą. Kaip visada užkylus į kalną, tenka nuo jo nusileisti. Svarbiausia, kad nusileidimas nebūtų nuobodus. Linksmybės pakeitė nemalonus nuotykis. Automobilis pakybo ant storo sniego sluoksnio, išgirdome gruziniškų keiksmažodžių. Po pusvalandžio šiaip netaip išsikrapštėme. Džiaugiamės, kad važiuosime vakarieniauti. Viskas iš naujo, visi tyli. Nešėme plytas iš šalia esančio pastato. Rinkome akmenis. Darbuojantis atvažiavo kitas automobilis. Nes vis tiek lipsim apie po 2 valandos dar kokį žemyn. Kol dar grįšim, tai išaiksim tikrai. Grįžome gerokai vėliau negu planavome. Vakarą leidome besimokindami gruziniškus žodžius. Pa.